never hot. На коне свети смеси туда сражу. Uncharted, Drake, Fortuna, ir mes tęsim šitą žaidimą. Na kągi, praeitą kartą mum teko pagriebti žemėlapį, išėjo. Šį kartą mum reikės užlipti ant pilies. Arba kaip dar kitaip jį pavadinti, aš neįsivaizduoju. Ant pastato. Na, kaip jį pavadinti, realiai. Realiai, kaip jį pavadinti. Bokštas. Kaip gal. Muzikėlė dingo. Geras ženklas. A, vat, prastas ženklas tas, kad... Ok, mes į kitą pusę kažkokiu būdu perėjom. Bet ar mums tai... Minga. Ką žino? Ja, nu... Identiškai. Kažkaip tai nieko nėra. Net keista, kad nieko nėra. Stop, man nereikia. Šito ginklo man nereikia. Aha, va taip. Na ir kaip man dabar? Dabar va čia nais. Taip, čia praėjimo nėra. Čia jokio blizgučio nėra. O, wow, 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 wow. Išlįsti tai. Dar kartą. Kas? Na, tau ir nereikia. Viršų niekaip. Masto taip, masto taip. Mum reikia kažkokių būdų įvartų. A, va. Pats nepastebėjau, kaip aš pradėjau lipti viršu. Taip, taip. A, mes... Okei. Okei. Ну, я сказал, что не гива. Это либо хорошо, либо очень плохо. Дрейк и не щеки кельнес. Потекек. Не гива. Будто не гива, не кабету куприне. Ой-ой.
Thank you. Ну ёп, папа. Вот эти. Елена, что она вытворяет? Ёкайный дару. Крымтай. Бука Пинту. Я по имени Вичьяли Сикаван. Зараза. Сиаланло. Чепатан Бука Пинту. А, Таи. Ха-ха-ха. Сработало. Вон он. Наверху. Готов пулемет. Вот, блин. Эх. Лобейни, герой. Кату придарей. Вот. Вот чё и блогя всю ситуацию цедуем. Ніякость потрета поведет, потому что как анти, как бука ситуация. Шакис. То лобил как су щитуа шауда. Мум щитис тик ты токе. Ацидури теперь не мбоче. Лямба. Некой мне еще. На кайли. Бандисим. Бандисим, бандисим. Неуги ты пизи было. Тебе кажется снят эйп. Не, черем ты кажется снят эйп. На Иркури добра... Оу! Липку. Ну давай. На ярый мяща уже липом, бэт. Мам, ты не понятно. Дрейкас кažkaip tai išgyveno šitą sprogimą. Vodoprovodčiką basina. Aš net neįsivaizduoju, kaip. Zaras, atkuda они вылезли? Ой, jų čionai bus daug. Aš atsimenu, aš čia dvi dienas žaidžiau.
Viena ir ta pati lygi. Čia mini bossas bus, man atrodo, netgi. Bus iš visų pusių ir labai stipriai trūks patronų. Šį kartą. Šį kartą bus normaliai sekas. Jisai nei vienos. O, nei vienos kūkos. Nebeturim. Ai, baigi negerai. Tai jie, man atrodo, paskutiniai. Viskas? Tikrai viskas. Na, matomai jo. Tikrai viskas. Ir galima pagaliau. Galiu įsitikinti tom. Matyt, tai dabar kaip mum užlipti į viršų. To nieko nėra. Tokio ypatingo. Ne. Tokia. Nu, galimai, bet.
Vieną sekundę. Nežinau, ar... Ar iškirpsiu, ar ne? Žiūriu, ant kiek galiu... Ant kiek aš galiu šokt. Taip. Nereikia man tavo jokių patarimų. Aš žinojau, kad čionai reikia šokti. Ir taip, dabar yra 1:52 pas mane. Tai iškirp. Aš tikiuosi, jūs to nematėt. Nes ką tik buvo parašyta. A, jeigu ir matė, tai nieko baisaus. Nieko baisaus, spoilerio jokio nepamatysit. Taip. Aš taip suprantu, čionai turi būt žymiai daugiau vandens, ar ne? Kad mes sugebėtume kažkur tai šiau užsiropšti, mums reikia dar daugiau vandens. Jau mes kažkur tai kažką tai atidarom. Ir užtvindom mašytavą. Tai ir viskas, užtvindėm, praėjom. Na ką jie, šeštas skyrius. Manyčiau, gal ir užtenka. Sekundėlė, va dabar aš su jumis pašnekėsiu trupučiuką. Man reikia pažiūrėti, kiek aš jau filmuoju. Aha, 21 minutę. Aš filmuoju 21 minutę, bet kadangi buvo daug feilų, tai negalima biškit daugiau pafilmuot. Nu jo. Tave velnės lemą paimtų. Laukiam. Laukiam. Vis dar laukiam. Štai ir viskas. Daugiau nieko nelaukiam. Na, gerai bus su Z. Pasigrebėm patronų. Tai dar patronai. Labai tikiuosi, kad... Ir čia viskas. Niekur man aukščiau, ne.
Мешок, не? А, я? Окей. Что-то Лаурикес голову, суки. Пройди, нет. Что здесь такое, не надо тут конкурс. Сорбувати его не дырит, паш. Ушоком. Пяршоком. Ага. Ну крипа. Траукис. Бег. А ты. Вось не вос. И псакума. Дурням. Всякоси. Лямба, кудел камера такая. Пыла. Пыла с ракурса. Pats laikas. Šok. Negalėjau per kitą pusę, bet... Pat, kad darai. Jo. A, per kitą pusę reikia... Šimtai. A, čia nėra šitų. Mum, aš gerai nuvariau. Wow. Wow, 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 wow. Peršokt į kitą pusę. Kažkaip pataip. Na kągi, ačiū, kad žiūrėt. Iki pasimatymą rate komentuokit, prašau, paskit like ir dalinkitės su draugais Facebook'e. Nepamirškit komentuoti šito video ir... Visiems ačiū, kad žiūrėjot ir iki greito. Ate. Aš gimiau Lietuvoje.